Aš manau, kad mūsų žmonėm nieko netrūksta. Mūsų žmonėm reikia, ne visiem, bet kai kuriem žmonėm reikia tiesiog nusimti kibirą nuo galvos ir pasižiūrėti. Pasaulis iš tikrųjų yra pasikeitęs. Ir ką aš matau, aš matau projektus, aš matau ir savo paties, ir kitų žmonių projektus, kurie buvo bent idėjų lygyje, padėti ant stalo žymiai anksčiau negu, nežinau, Microsoft'as, Google'as ar Apple'as juos realizavo. Prasme, tas buvo. Ir čia stebėtis nėra kur. Mes gal kartais mums trūksta to vat, šiek tiek užsispyrimo. Mum trūko, bent jau iki šiol trūko šiek tiek tokios vat, nu, nežinau, valdžios ar valstybės ar kitų žmonių paramos, kad nu, nes kainuoja. Galų gale tų idėjų realizavimas, jis yra ne šiaip, kad aš turiu idėją, aš ją realizuoju per 3 mėnesius. Per tą laiką reikia šeimą maitinti, kartais pačiam valgyti noris, net jeigu nelabai smarkiai ir labai gerai, šiek tiek gal apsirengti reikia. Ta prasme, nu, mums reikia tenkinti tam tikrus bazinius dalykus. Ir jeigu yra visuomenė labai, labai neturtinga, tai mes turim šitoje vietoje didelės problemas. Nes visuomenė tada labai mažai remia naujų idėjų, kitaip sakant, inovacijų radimasi. Ir tada jau iš tikrųjų arba mažiau randasi, arba jos randasi kitose šalyse, nes žmonės išvažiuoja. Ir Indijoje ta problema buvo ilgą laiką. Ir Kinijoje, kol jinai nepasiekė pakankamai neblogo ekonominio lygio. Tai man yra tek ir su Indai šiek tiek bendrauti, tai jie minėjo, kad yra iš tikrųjų sunku šitą padaryti, nes tas vadinamas paramos, nei iš šeimos, nei iš kitų, jeigu neturtinga šeima, yra tikrai sunku gauti. Ir kol visuomenė yra pakankamai neturtinga, tai mes tikrai sunkiai galim paremti. Ir dabar aš sakyčiau paskutiniai 4-5 metai po įstojimų Europos Sąjungą, kai mes gaunam iš tikrųjų maštabišką paramą, mes turim nerealias galimybės realizuoti.